O tai dabar dėl tų septynių dar, jeigu galite pasakyti, vienas, kad septynis prižiūrėtų, tai ką aš tada turėčiau, nežinau, Kiek ką. pas tave, kiek, ką veikia, papasakok, kokie yra žmonės. Yra 12 auklėtojų, yra pavaduotoja, yra du kineziterapeutai. Jie pakaitom dirba vienas pirmąjį, trečią, antrą, kitą, antrą, kitą, ten ir dziudo veda dar. Ne, ne, pala, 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 man žmonių skaičius, kas jie tokie ir kiek jų yra. Yra muzikos pedagogė, yra dailės specialistė, yra logopedė, psichologė, yra anglų kalba, yra virtuviai du žmonės dirba, yra ūkvedys, yra ūkvedė, tvarkytoja. Gerai, ok. Reiškia taip. Ūkvedys vyras, kaip supratau, jo? Jisai kažką valdo, kažkokį žmogų? Ne. Jam reikia valdžios. Iš karto. Bet Žiūrėk, jis reiškia retai taip. būna. Ką? Bet jis retai būna. Jis būna 3 kartus per savaitę. Tai bus dažniau, kaip gaus atsakomybės už kažką. Tiesiog čia taip greit išvardinai, taip, žiūrėk, 12 auklių yra, jo, auklių. Tai reikia padaryti vieną iš jų vadovę visoms. Tai pavaduotoja jom vadovauja. Pavaduotoja. Pavaduotoja yra atsakinga už ugdymo procesą. Visi kiti reikalai sprendžiasi per mane. Ne, blogai, tai tu negalėsi daryti savo darbų. Reiškia, paskui galima išdirbti motivacinę sistemą tokia, kad ta, kuri vadovauja, jinai gaus didesnį atlyginimą už tai, kad jinai prisima atsakomybę, kontrolę, pavėlavimus, ten perspėjimus, taip pat, tu nusimazinsi nuo visų darbų. Ir toliau jos tarpusavį motyvuosis, ir tu gali paskui rinkti, galės jos 12 rinkti, pavyzdžiui, kas ketvirtį, kas bus geriausia ten ta vadovė kaip pavyzdys. Bet pradžio to reikia skirti. Susitvarkys, nes šiandien reikia ne pardavimai, ne kažkas dar, čia visi žino savo vietą, bet atsakomybė. Žymėjimas, ten kažkas dar, problemų sprendimas, kažkokia vadovė. Toliau, reikia vadovo, čia nežinau, pati turi spręsti, nes nu aš taip greitai užsirašiau, čia padarykai net visų nespėjau, pedagogui, logopedui, ten kas ten muzikos, ten kineziterapeutai. Jo, psichologui, reikia visiems šitiems specialistams, čia specialistai, atskirų sričių, reikia vadovo. Turi tokį? Ne. Kas gali jie būti yra šiandien? Atsakingi už save, jie yra atsakingi, aš su jais kiekvienas asmeniškai bendrauju, mūsų net kitų. Aš jau supratau, Gitana, kad su visais tu bendrauji. Aš sakau, tai yra nušakęs, tai yra blogai. Tai aš dabar duodu tos sprendimus, kaip tu išlaisvinsi laiką, tu žmonės motyvuosi, kas galėtų jiems vadovauti visiems. Tu gali iš, nebūtinai iš jų, nenaudok tą patį modelį kaip su auklėm, gali būti ir visiškai pašalinis žmogus. Nes jis jųgi nemokins, nemotyvos, nes jie skirtingi visi specialistai, bet čia tiesiog vadovaus, kada kas susirgo, galėjo, negalėjo, tiesiog prisims atsakomybę. Prandi, tiesiog tokį padary kažkam, irgi su šiokia tam tikra motivacija, nes to nereikės nieko daryti su jais. Tau pateiks trumpą ataskaitą. Aš paskui dar irgi išmokinsiu, kaip tos ataskaitos turi būti daromos. Tai yra pirmadienis, pasakysiu, kaip tai būtinai. Tu, jeigu su visais, tu nespėsi. 24 žmonės, tu jokauji, kaip tu su jais pabendrausi, tau per dieną. Tu iš esmės turi su visais kontaktuoti kiekvieną dieną. Ir be tų vadovos hierarchijos tu negali. O kaip pas tave bus 3 atsakingi asmenys, tai tu per 3 įspręsi, o jie spręs per 7, nes su 7 jie spės. Supranti, kokia vat hierarchija yra? Mes dabar šiek tiek padriką darom, nes nu, čia man, aš taip net ne visų nesusirašiau, sakau, padriką, bet tu principą, tu protingą, tu suprasi. Aš supratau, net susidėliojau. Jo, tai dabar, o šitie dalykai, toliau tau reikia tai padaryti, kad būtų 3-4 žmonės, nu gerai, kvedys ten, gal jis tik tai tau, nes jis rečiau, taip toliau, ok. Bet būtų gerai, kad vyras gautų atsakomybę už kažką, dar. Mokesčius kokius ten, nu, mokesčius nebuhalterinius, o tos ten viskas elektros, vanduo, galbūt ten, nu, nežinau, gal jis tai ir daro, bet kuo daugiau vyrų užkrato atsakomybės, tuo geriau.
tuo naudingiau tu esi užimtas, jisai patenkintas, jisai sugalvoja, ten čia sutaupom, čia saulės baterijas davai pastatom, čia taupy. Nu, žinai, ateina, o taip žinai, jisai, nu tai ką daryti, aš šitą einu padariau, va, aš fainas, nu žinai, kažkoks, nu žinai. Toliau kas dar ten pas tave yra, kokių žmonių? Tai Nes čia apie 20 specialistai, apsirišiu. auklėtojos ir beveik viską pasakiau. Gerai, dabar kaip su jais daryti, su tais? Tu turėsi išskirti 3 žmonės maždaug. Žinau, bus sunku pradžioje, bet paskui bus kaifas. Tu tik bendrausi su jais. Nesikiši į nieką, jie ne, abie, iškart nepavyks, bet čia aš nekui idealią tvarką, kurios tu turi siekti. Jeigu yra vyriausia auklėtoja, vyr auklėtoja, jo, tai aš buvau, pavyzdžiui, dirbau Vitamiedoj, tai buvo vyr vadybininkas. Nu, vyriausias. Tiesiog ir viskas. Tai niekas negali apeiti jos. Ne jie, nei tu. Ir jeigu pas tave ateis kažkokia ta auklytė ten, oi, man va, tai nai ten kažką, tik pas ją spręsk. O pas ją ateina ir sakai, kaip ten su ta, kaip su ta, jinai buvo atėjęs, taip toliau. Vsio, tu negali hierarchijos pažeisti. Bus chaosas. Iškart garantuoju, bus blogai. Negali barti juos, negali kritikuoti juos prie kitų. Autoriteto pažeisti. Aišku, stebėk ego, nu sakyk, nu tu žinai, nu reikia žiūrėti, žinai, kiti žmonės ten pradeda, žinai, pažiūrėsi, kas geriausias vadovas kuris. Toliau, taip visur turi lėsti. Nu tokia sistema, žinai, negali, čia, nu čia pati principiniai dalykai, žinai, psichologiniai visokie ten, žinai, energetiniai.